Gaidelis Pagyrūnas. Lesinėjo vieną kart būrys vištaičių pamaryje. Su vištaitėmis senis Gaidys ir jaunas Gaidelis Geltonsnapėlis. Vištaitės uoliai darbuojasi, grūdelių ieško, Gaidelis šokinėja, giedoti taikosi. Diena, kad ir rudenėjanti, saulėta, šilta. Gaivus vėjukas nuo jūros dvelkia. Iš aukštos padangės ataidė pratisas kryksmas. Baltos kaip sniegas gulbės keliauja į pietus. Nebaugina jų ilgas kelias, baugina šalta žiema. Skrenda tenai, kur amžina vasara. Užvertė galvas vištaitės ir Gaidys su Gaideliu. Vai kaip gražu žiūrėti plasnojančius sidabrinius paukščius. Kur skrendate? Suklėgė Gaidelis. Gulbės jo neišgirdo. Plaukė žydra padangė, kaip plaukusios į mėlyną tolį. Išgirdo Gaidelį senas Gaidys ir atsakė už gulbės. Į Afriką. Tenai šiltai praleis šaltą mūsų žiemą, o pavasarį perkeliaus atgalios. Ir aš moku skraisti. Suvasnojo sparnais Gaidelis ir per gerą sprindį nuo žemės pakilo. Taip skraidydamas toli nenukeliausi, pasakė Gaidys. Bet Gaidelis Geltonsnapėlis buvo iš tų, kurie sykį girtis pradėję negali pagundėti spirti ir giriasi toliau. Aš gerai moku skraidyti. Aš galiu nukeliauti į Afriką ir dar toliau. Kvatojo vištaitis, o senis Gaidys gėdino Gaidelį. Negražu girtis, pagyrų puodas visad netaukuotas. Aš to įskredu su gulbėmis, rykavo Gaidelis. Gulbės, palaukit, aš lėkiu su jumis. Gulbės nelaukė. Būkštavo, kad lietingas ir šaltas ruduo jų neužkluptų. Gaidelis atsisveikino vištaitės ir senį Gaidį. Likit sveiki, laukit manęs, pavasarį parskrisiu iš Afrikos ir dovanų jum parnešiu. Taip taręs, Gaidelis įsibėgėjo plast sparnais, pakilo ir sušuko. Aš skrendu, to jau gulbės pasivysiu. Vos tai pasakė, sparnus tarsi kas pakirto ir Gaidelis šleptelėjo į šaltą marių vandenėlį. Marių pakraštys negilus. Iškleivojo Gaidelis į krantą ir išgirdo, kaip visi, kas gyvas, juokėsi. Tai bent Gaidelis lakūnas, tai bent Pagyrūnas. Nuleido snapą Gaidelis. Žinia, labai nesmagu, kai iš tavęs juokėsi, bet tuoj atkuto, skiauterį iškėlė ir ėmė šaukti supykęs. Jūs dar pamatysite, to jau su gulbėmis skrisiu. Visa bėda, kad nuo žemės kilau. Kol pakilau, pavargau. Dabar nuo trobos stogo kilsiu. Užsikorė Gaidelis aukštai ant pačio stogo šelmens. Apačioje vištaitė su Gaidžiu galvą skraipo, prašo Gaidelį nekrėsti kvailysčių. Taip ir sprandą nusisukti galima. Bet kur tau klausys Gaidelis? Suplasnojo, suvasnojo sparnais, pakilo nuo šelmens ir nuskrido paskui gulbės. Tačiau neilgai skrido. Netrukus vėl į vandenį šleptelėjo. Tik kiek toliau nuo kranto. Teko pasikapanoti bangose, kol jos išnešė Gaidelį į krantą. O vištaitės ir senis Gaidys pakrantėje gardžiai juokėsi. Sakė, ne tau, Gaidelį, skraidyti. Bet Pagyrūnas jų neklausė ir dar labiau supyko. Juokitės, o aš vis tiek su gulbėmis iškrisiu. Tik dar aukščiau užlipsiu. Ir įsikorė Gaidelis į aukščiausią pušį ant aukščiausio žvejų kaimelio kalvos. Neskriesk, meldė jį vištaitės, galą gausi, ne tau su gulbėmis skristi. Neklausė Gaidelis patarimo. Suplasnojo iš visų jėgų, pakilo ir nuskrido. Šį kartą tolokai nusklendė net už žvejų uosto, kur sekli įlanka tyvuliuoja, po dešinį kopos geltonuoja. Apsižvalgė iš padangę aukštybės. Gulbių nebematyti.
Baisu vienam skristi, kelių nežino, o ir jėgos seko ir visai išseko. Krisdamas Gaidelis suprato, kad senis Gaidys ir vištaitės teisybę sakė.